Šiauduose augančių moliūgų laukas. Pavasarį prieš gerą mėnesį pasodinom daigintų moliūgų sėklas tarp šiaudų. Pernai šitame lauke augo bulvės, užaugo puikios. Ir šiemet prakapstėm šiauduose duobutes ir pasodinome moliūgus. Labai gražus moliūgų lapai, dideli, tiesiog miela žiūrėti. Galima iš tų lapų pasidaryti kepurę nuo saulės, pavyzdžiui. Kepurę nuo saulės. Arba tuos lapus ir lapkučius sutroškinti su prieskoniais. Tai gausis šakas. Šakas tai toksai patiekalas iš žalių lapų. Su natūralia duonele labai tinka. Labai daug geležies yra šaliuose visose lapuose. Krienų lapuose, moliūgų, cukinijų, ridikėlių, burokėlių lapus. Visokius lapus galima troškinti. O, kokie gražus moliūgai. Manau, kad rudenį pasižiūrėsim į labai puikų moliūgų derlių. Moliūgai, moliūgų daigai. Kokie gražus.